Žiniuose matysite. Minint karo Ukrainoje metinės, alitiškiai susirinko į solidarumo ir vienybės akciją Laisvė šviečia Alytaus miesto rotušės aikštėje. Geriau duona su druska negu karas. Kandidatas į Alytaus miesto merus Česlovas Daugėla sako, jog Alytus žengia ne į priekį, o atgal. Žmonės turi atsirinkti šitoje vietoje, kas yra vadovas, ir nerinkti tų, kurie negali būti vadovai. Jotvingių gimnazijoje vyko krepšinio kartų turnyras, subūręs buvusius ir esamus gimnazijos mokinius. Smagu sugrįžti, smagu turėti tokią tradiciją. Alytaus SRC Dzūkija nusileido Anykščių Elmio krepšininkams. Labas vakaras, jūsų dėmesio Dzūkijos televizijos žinios, juose pirmadienio naujienos, ačiū, kad žiūrite. Vasario 24-ąją, minint karo Ukrainoje metinės, Alytaus rotušės aikštėje sužibo solidarumo žvakės, skambėjo Ukrainos himnas. Penktadienio vakarą alytiškius subūrė, kaip ir kituose šalies miestuose, surengta solidarumo ir vienybės akcija Laisvė šviečia. Vasario 24-ąją minint karo Ukrainoje metinės Alytuje, kaip ir kituose šalies miestuose, surengta solidarumo ir vienybės akcija Laisvė šviečia. Renginio pradžioje nuskambėjo Ukrainos himnas, tylos minute pagerbti Ukrainos laisvės gynėjai. Į rotušės aikštę palaikymą Ukrainai išreikšti susirinko būrys miestelėnų. Dalyvavo ir Alytuje gyvenantis nuo karo savo šalyje pabėgę ukrainiečiai. Сьогодні рівно рік, як ми дуже часто у нашому житті чуємо це страшне слово – війна. Gerbimi mano broliai. Šiandien lygi metai, kai mes girdim šį vaisų žodį karas. Visuotinėje akcijoje Laisvė šviečia dalyvavusi medikė Olena sako, jog ir prabėgus metams jausmai tokie patys, kaip ir pirmąją karo gimtojoje šalyje dieną. Čiūstva tokie žaka, kaip samai pirmai dien vainai. Jausmai tokie pat kaip ir pirmąją karo dieną. Tikriausiai girdėjote patarlę, jog laikas gydo, bet šiuo atveju ne. Šiandien, kai išgirdau himną, aš nesuvaldžiau emocijų ir apsiverkiau išgirdusi pirmuosius mūsų himno muzikos garsus. Mes labai laukiame, kada baigsis karas ir galėsime džiaugti šioje aikštėje, o ne verkti. Atvažiavome savaitėj, pasiėmė dvi nedidelės rankinės ir viskas. Neatrodė, kad taip ilgai užsitęs. Labai žiauru, labai gaila, nu kaip, nu, baisu, kai žmonės ten pasisako, kad užtenka čia apie tą. Mums užteks visko, geriau duona su druska negu karas. Palaikyti tiesiog noriu Ukrainą. Labai gaila. Kai sužinojom šitą baisę žinę, tai iš tikrųjų buvom pakraupę visas kolektyvas ir labai pergyvenom, labai išgyvenom, nes tiesiog nežinojom, kas laukia mūsų. Ir kaip įmanydami prie šitų visų dabartinės esančios situacijos, tiesiog stengiamės padėti, prisidedam, taip finansiškai, taip malda, taip palaikom, jiem tik stiprybės. Ir kad kuo greičiau pasibaigtų šitie baisomai. Esu gimęs toj šaly ir atėjau palaikyti tą tautą. Vis dėlto mano antra gimtinė. Ir skauda širdį, kaip žiūrint, kaip ten kenčia žmonės, žūsta. Ir labai gaila, kad taip įvyko, aišku. Nu, kad tiek užsitęstai tikrai netikėjau. Galvojau, kad vis dėlto Ukrainos pergalė bus greitesnė, bet pasirodo, ana pusėje meta vis didesnės pajėgas, kad nugalėt, reiškia, Ukrainą, bet kad Ukraina nugalės, tai faktas,
tik tai klausimas, kada. Ir tokios mintys pas mane yra, kad vis dėlto tas bus greito laiko. Iš tikrųjų, baisu, kas vyksta Ukrainoje. Ir tiesiog atrodo, kad ir toks minimalus palaikymas kažką gali duoti. Mes tikrai palaikom visi lietuviai, manau, esam tikrai labai solidarūs šią temą. Ir tikrai jiems stiprybės tik tai linkim. Rotušės aikštėje susirinkusieji ant grindinio degė žvakes, simbolizuojančias solidarumo žiburius. Renginio metu skambėjo mokinių atliekamos dainos. Sekmadienį kovo 5-ąją gyventojai rinks savivaldybių tarybas ir merus, o nuo rydienos visose Lietuvos savivaldybėse prasideda išankstinis balsavimas. Vyriausioji rinkimų komisija skelbė, jog iš viso šiuose savivaldybių tarybų ir merų rinkimuose balsavimo teisę turės per 2 385 000 rinkėjų. Lyginant su 2019 metų savivaldybių tarybų rinkimais, rinkėjų skaičius sumažėjo daugiau nei 75 000. Iš ankstinis balsavimas vyks vasario 28 kovo 2 dienomis. Pagrindinę rinkimų dieną kovo 5-ąją rinkėjai savo pilietinę valią išreikšti kviečiami į savo rinkimų apylinkes. Į Alytaus miesto mero postą šiuose rinkimuose pretenduoja 9 kandidatai. Vienas jų buvęs Alytaus meras Česlovas Daugėla. Kandidato į merus nuomonė Alytus žengė ne į priekį, o atgal. Artėjantį sekmadienį kovo 5-ąją Lietuvos gyventojai rinks savivaldybių tarybas ir merus. Vienas iš 9 į Alytaus miesto vadovo postą artėjančiuose rinkimuose pretenduojantis politikas, partijos Laisvė ir Teisingumas kandidatas Česlovas Daugėla. Kandidatuoti nusprendžiau todėl, kad visų pirma šitie 4 metai taryboje man nepatinka iš esmės. Aš ne to tikėjausi visiškai ir maniau, kad miesto valdymas gali būti daugiau demokratiškas ir sakykime, miesto vedimas į priekį, o dabar matau, kad miestas žengia žingsnius vis dėlto atgal ir verslininkai nepatenkinti ir šiaip su žmonėm sutinku nepatenkinti. Aišku, ir bendra situacija Lietuvoje yra tokia, bet prisiminus mano vadovavimo Alytaus miestui metus, kada buvo ekonominė krizė, 2008-2009 metai, pasaulinė ekonominė krizė, mes žengėm į priekį, mes pagal investicijas buvom 3 vietoje Respublikoje pagal savivaldybės. O dabar aš matau, kad sunaikintas investicinis skyrius, negera savivaldybės administracijos struktūra, ne taip reikia dirbti, ne ta linkme mes dirbam visiškai. Tik tai tarpusavį, atsiprašant, riejėmės ir rezultatas nulis. Taigi Česlovas Daugėla yra ūkiškas žmogus. Jo vizijos yra patrauklios tiek jaunimui, tiek vyresnio amžiaus žmonėms. Taipogi jo motivacija bei noras Alytų pagerinti, pagražinti motyvuoja ne tik mane, bet ir mano kolegas bei mano artimuosius. Kandidatas į Alytaus merus Česlovas Daugėla įvardina ir pirmuosius darbus, kurių įgyvendinimo imtųsi, jeigu alitiškiai jam patikėtų miesto vadovo pareigas. Pirmas darbas būtų padėkoti žmonėms, kad pasitikėjo manimi dar kartą. Ir antras darbas, kurį man reiktų nuveikti, tai suformuoti administracijos struktūrą tokia, kokia jinai turėtų būti ir taip, kaip reikia Alytaus miestą valdyti, kad normaliai dirbtų su investicijomis. Vienas dalykas, man bedirbant buvo investicinis skyrius 12 žmonių, šiandien tos skyriaus nėra praktiškai. Tai todėl yra Alytaus miestas merdi. Tai reikia pradėti nuo šito ir dar kai kurios tokius esminius, aš manyčiau, struktūrų pakeitimus reiktų daryti. Čia aš nekalbu apie atleidimus ar dar ką nors, čia tiesiog performuoti visą sistemą tam, kad galėtų miestas žengti į priekį, nes, na, kalbėkim tiesiai šviesiai. Mane savivaldybėje nebuvo 12 metų, o mano projektai užsibaigė 21-ais. Geležinkelio veduko tiltą užbaigė 21-ais perkirpo juostelę. Tai tie projektai dar buvo. Dabar dalis projektų guli dar stalčiuose. Paklausęs, kokio mero reikia Alytaus miestui, kandidatas į miesto vadovo postą atsako. Visų pirma, tai turėtų žmogus būti, kuris sugeba valdyti pinigus
ir žinotų, kaip juos dėlioti, kaip skirstyti, kaip, kam ko reikia daugiausiai. Vienas dalykas, antras dalykas, tai turėtų turėti aiškę miesto viziją, ką iš miesto galima padaryti, kaip įvesti į priekį. Na ir manyčiau, kad darboholikas visų pirma, na aš kai dirbau, tai dirbdavau po 12 valandų savivaldybėj ir daugiau, tai ta prasme viską sudėjus ir patyręs vadovas. Nes nu, negali, aš pavyzdžiui, neinu vairuoti kombaino, nes yra žmonės, kurie tai geriau sugeba ir geriau tai daro. Tai aš net nelendu į tokius dalykus, arba neinu gydyti žmonių, nes yra tam medikai. Tai manyčiau, kad žmonės turi atsirinkti šitoj vietoj, kas yra vadovas ir nerinkti tų, kurie negali būti vadovai. Į mero postą Alytuje taip pat pretenduoja dar 8 kandidatai. Alytaus socialdemokratai ir toliau Alytaus meru mato Nerijų Cesiulį. Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų Alytaus skyrius kandidatu į merus iškėlė Andrių Jučą. Visuomeninis rinkimų komitetas sužalytų Dalių Sinkevičių. Lietuvos regionų partijos kandidatė į mero postą Laura Radzevičiūtė. Valstiečių ir žaliųjų sąjungos atstovas rinkimuose Robertas Šarknickas. Demokratų sąjungos vardan Lietuvos kandidatas Valerijus Ven. Liberalų sąjūdžio Alytaus skyriaus iškeltas kandidatas Antanas Kalinauskas, Darbo partijos Deividas Grigaravičius. Vasario 25 dieną apie 12 valandą Alytuje Daugų gatvėje namuose vyras smurtavo prieš moterį. Įtariamas sulaikytas ir uždarytas į ilgalaikio sulaikymo patalpą. Vasario 25 dieną apie 15 valandą Alytuje Naujojoje gatvėje laiptinėje rastas vyro kūnas bei išorinių kūno sužalojimų. Įvykio aplinkybės aiškinasi policijos pareigūnai. Vasario 25 dieną apie 17 valandą Alytuje Naujojoje gatvėje namuose vyras smurtavo prieš moterį. Įvykio aplinkybės aiškinasi policijos pareigūnai. Vasario 25 dieną apie 20 valandą Alytuje Kalniškės gatvėje vyras smurtavo prieš moterį. Įtariamasis sulaikytas ir uždarytas į ilgalaikio sulaikymo patalpą. Šeštadienį Alytaus Jotvingių gimnazijoje vyko krepšinio kartų turnyras, subūręs buvusius ir esamus gimnazijos mokinius. Šeštadienį Alytaus Jotvingių gimnazijoje vyko krepšinio kartų turnyras, kuriame dalyvavo buvę ir esami gimnazijos mokiniai. Toks simboliškas dalykas iš tikrųjų, tai smagu sugrįžti, smagu turėti tokią tradiciją ir kažkaip aš jaučiuosi labai puikiai šitokio tipo turnyruose ir man labai džiugu, kad kiekvienais metais vis daugiau įsitraukia ir žaidžiančių, įsitraukia ir palaikančių, tai tikrai geras laikas. Esmė yra, nu, kaip čia stengiamės turėti tokį kartų turnyrą, kad kaip čia įrodyti turbūt vieni kitiems, kuri karta yra stipresnė būtent tais konkrečiais metais. Tai tikrai toks sportiškas ir su, sakykim, ugnele, ar ne, toks turnyras, tai labai smagu. Alytaus Jotvingių gimnazijos krepšinio turnyras subūrė daugiau nei pusė 100 dalyvių. Krepšinio aikštelėje dėl pagrindinės taurės bei medalių varžėsi iš viso 6 komandos. Čia vadinam kartų turnyras, kur gali dalyvauti visi Jotvingių gimnaziją baigę ar besimokantys. Vienintelis reikalavimas, kad būtų Jotvingių gimnazijos narys. Dalyvauja 6 komandos, kažkur tai apie 60 dalyvių, nes komanda sudėti 10 dalyvių. Ir turnyras po ilgesnės pertraukos 2 metus nevyko dėl karantino, o dabar bandom atgaivyti. Turbūt gal 2008 metais tas įvyko pirmasis turnyras. Po to buvo pertrauka, turbūt kokio gero dešimtmečio ir labai smagu, kad vėl atgyjo šis turnyras ir kad galim susirinkti ir kartu pasportuoti, praleisti laiką su buvusiais klasiokais ir draugais. Šių metų kartų turnyras baigėsi komandos Alita pergalė. Antrąją vietą užėmė United komanda, trečiąją veteranai.
Regionų krepšinio lygos B diviziono rungtynėse Alytaus SRC Dzūkija paleidusi žaidimą ketvirtajame kelinyje turėjo pripažinti svečių iš Anykščių pergalę. Sekmadienį regionų krepšinio lygos B diviziono rungtynėse Alytaus SRC Dzūkija namų aikštelėje patyrė pralaimėjimą 61-77 prieš Anykščių Elmio krepšininkus. Rungtynių pirmojo kėlinio viduryje Elmis galingai sportavo įgijęs dviženklę persvarą, tačiau Dzūkai antrąjį ketvirtį užtikrinčiau pradėjo ir greitai pasivijo varžovus. Kitas 20 žaidimo minučių komandos kovojo artimai ir tik paskutiniajame kėlinyje svečiams iš Anykščių pavyko įrodyti savo pranašumą. Dzūkijos ekipoje rezultatyviausias buvo Nojus Lepskas, kuris per 26 minutės pelnė 10 taškų, atkovojo 13 kamuolių bei surinko 12 naudingumo balų. Tiek šiandien, dėkoju už dėmesį, gero vakaro. Antradienio naktį orų sąlygos mažai keisis, dangus dar bus gana žvaigždėtas, kritulių nenumatoma. Vėjas iš šiaurės vakarų pamažu suksis į pietvakarius, bus vidutinio stiprumo. Dieną iš šiaurės lenkanti debesų juosta paslėps saulę. Beveik visoje šalyje kritulių tikimybė bus maža, tik šiaurės rytiniuose rajonuose gali silpnai palynoti ar nukristi viena kita šlapia snaigė. Artimiausią naktį Alytuje ir Vilniuje temperatūra nukris iki 5, Kaune 4, Klaipėdoje 1 laipsnio šalčio. Antradienio dieną Alytuje bus 3, Kaune 4, Vilniuje 2, Klaipėdoje 5 laipsniai šilumos.